Sveikos visos, štai ir vėl nauja savaitė prasideda ir įmuši tą naują darbą, kuris jau senokai siuvinėjusi vasario pradžioj, o dabar jau yra kovas. Tai turiu dabar tiek ir pasižiūrėsim, kiek gausis man išsiuvinėti. Keliauju, kelias dienas pasiuvinėsiu, na šiandien yra pirmadienis, tai gausis, kad kelios dienos ir ketvirtadienį aš jums parodysiu, kiek man pavyko per tas 2 dienas pasiuvinėti. Iki. Tai va, ir praėjo tos kelios dienos, tiksliau, kaip nuo pirmadienio, tai jau 4 dienos. Ir atsispausdinau va štai šitą paveikslėlį, kad būtų, nu, paprasčiau rodyti, nes saugoj, kaip matėt praeitą kartą, labai šokinėja tas vaizdas. Nu va, ir dabar aš siuvinėjau va šitoj vietoj, arčiau pritrauksiu, va čia va toj vietoj, kur yra tie vandens lašeliai, taip, va čia va vandens lašeliai, kaip čia dabar parodyti, būtent va šitoj vietoj tą laikraduką, kur yra šitie vandens lašeliai, ir pažiūrėkite, kaip man gavosi. Dar nelabai matosi, bet va čia toj vietoj matosi jau lašeliai, čia matosi lašeliai, ir gal taip biškį vat parodysiu, gal geriau matysis. Ir tikrai ryškėja tas laikrodukas, vaizdas, ir labai norisi būtent, kadangi konkretus dalykas matosi, tai norisi kuo daugiau padaryti, kad išryškėtų laikrodis. Ir kaip visada man būna, aš pradedu siuvinėti ir niekaip negaliu sustoti, nes norisi vis išryškinti kuo labiau. Tai vat man tą kartą išėjo, na kartą rodžiau, kad čia truputį buvo pamėtytas spalvų. Dabar čia pilnai užpildžiau šitą 3/5 stačia kampį ir dabar pildau šitą. Eisiu, tai dar, čia jau man dar pavyko per tas, sakykim, jo saga rodo, kad aš 3 dienas siuvinėjau. Ir išsiuvinėjau 1786 kryželius. O tikslas per mėnesį, kaip esu užsiplanavus, tai apie 5000 kryželių, tai dar sėsiu prie šito darbo šią savaitę dar ir tikiuosi padarysiu tą normą, sakykim, savo užsibrėžtą, tai aišku, čia pabaigsiu ir kažkiek dar pakeliausiu čia. Aišku, norisi iki pat pabaigos padaryti būtent visą eilę, nes čia pabaigoje, tai jau matysis. Va čia vat pabaigoje, tai čia vat tikrai nebus labai sunku, nes tai yra mėlynas vanduo ir čia nėra tiek daug spalvų pasikeitimo. Aišku, daugiausiai yra čia laikrodė, tam vandenį, čia va, kur yra visi paveiksliukai, o fonas yra truputį lengviau. Tai tiek turiu ir dabar šiai dienai turiu 59% ir 0,70 padaryta, smagiai siuvinėjasi, 16 įda, nėra sunku, tik tiek, kad didelis spalvų pasikeitimas. Tai ką, keliaujam toliau, parodysiu, ką aš dar nuveikiau šią savaitę. Dar šią savaitę tai pabaigiau šitą eglutę, kurią nakart rodžiau aš jum. Štai, čia yra karoliukai, va tie raudoni, va matosi, matote, va. Karoliukai ir nugarėlę jau užklyjavau, tik dar šniurelio jokio nepadariau, nes pagalvojau, kad dar iki naujų metų laiko daug, tai aš ko gero išsiuvinėsiu dabar kas mėnesį tuos žaisliukus pagal žaidimą ir tada jau žiūrėsiu, kaip ten su tais šniureliais bus. Tai štai tie karoliukai raudoni, gražos tokie truputį, jie čia man juda, bet tai nieko tokio ir tikrai gražiai gavosi ta eglutė. Tai va, ir dar šalia to šito darbo aš išsiuvinėjau ant greitųjų, tiesiog pagalvojau, kad reikia pasidaryti, radau tokį medinę ruošinuką, radau tokią širdelę medinę ir vat pagalvojau, pasidarysiu va tokį savo ženkliuką, kurį nešioju į darbą. Čia atsiprašau, šuo prabėgo mano. Taip, ir tiesiog išsiuvinėjau kryželiu ir išklijavau medžiagytę ir šitą ir užklijavau ženkliuko sagtytę, gal taip vadinasi. Nu va, ir taip nešiojuosi šį savo darbe. Visai neblogai sekasi.
kas pamato, tai aišku patinka. Vis tiek rankų darbas yra rankų darbas. Tai tokie va maži darbeliai šią savaitę įvyko. Ir einam parodysiu dabar, ką aš išsiuvinėjau pagal Uno kortas. Ir trauksim Uno kortas ir dar parodysiu, kokius pirkinukus gavau šiandien. Būtent šiandien. Tai ką, Uno šią savaitę iškrito raudona spalva, o tai yra mano šitas darbas, Andželika. Ir jame reikia padaryti 500 kryželių. Tai dabar pažiūriu, kiek čia masane yra. Tai va, yra jau tiek darbelio. Praeitą kartą siuvinėjau štai čia, šitą gabalėlį. Ir dabar galvoju, reikia eiti čia, va, matosi čia rožė. Tuoj parodysiu paveikslėlėje, kur čia yra, va. Taip, yra va čia va ta rožė, rankos nugaroje už sukryžiuotas. Tai va čia ir bus ta rožė. Tai aš bandysiu vis dėlto šitą gabalėlį tada lyginti ir pažiūrėsiu, kiek gaunasi tie 500 kryželių. Dar va čia žolės truputį likę neišsivinėta. Tai va žiūrėsim, kiek šitam plotelį gausis 500 kryželių. Ir dar sugalvojau tokį dalyką. Įdomu pasidarė, per kiek laiko aš padarysiu 500 kryželių štai šitoje vietoje. Tai einu įrėminti, neįrėminsiu, einu įtempsiu medžiagą į rėmą siuvinėjimo ir einu siuvinėti. Šiandien beje yra trečiadienis, rytoj jau turiu parodyti rezultatą. Tai iki. Na va, praėjo viena diena, tiksliau vienas vakaras, trečiadienis, kaip sakiau, ir pasižiūrėjau, kiek čia aš padariau, 503 kryželius ir manau, matosi, labai atsirado ryškiai gėlė, taip, nes čia jos visiškai nebuvo, tai va, gėlė išsisiuvinėjo ir va čia truputį dar pasi suknelėje truputį ir truputį va čia kelios spalvos dar prisidėjo. Ir kaip jau sakiau, norėjau išbandyti, per kiek laiko aš išsiuvinėjau 500 kryželių. Tai užsistačiau sagoje, tuoj parodysiu sprintą ir gavosi taip, kad 503 kryželius aš padariau per 2 valandas 45 minutės. Nu, nežinau, čia ar geras rezultatas, ar blogas, negaliu pasakyti. Reikia pabandyti gal dar daugiau pažaisti, su kitais darbais pažaisti. Nors tiesą sakant, aš tikėjausi, kad aš 500 kryželių padarysiu daug greičiau. Nu, bet gavosi taip, kaip gavosi. Visai patiko žaisti, tik aišku svarbu nepamiršti sustabdyti tą laikrodį, kai kažkur atsijungi nuo siuvinėjimo arba kažkas pasikviečia į šoną paeiti ir tai tiesiog. Kad tai neįtų laikas tada, kai tu nesiuvinėjo, būtų grinai siuvinėjimas. Tai va taip va pabandžiau ir visai patiko. Toks žaidimas, kaip sakiau, aš mėgstu žaisti. Ir ką, ir dabar šitas mano darbas įvykdytas šios savaitės. Dabar einam gal traukti Uno kortas ir po to dar parodysiu, ką šiandien gavau, nusipirkau, kokius rinkinukus gavau. Tai gal šitą palieku. Vaizdą ir einu pasimti kortas. Taip, štai mano kortas. Dabar pamaišau. Įdomu, kas iškris. Norėtųsi, kad būtų jau kažkoks kitas darbelis, kurį seniausias siuvinėjau. Tai turbūt tą romantiką siuvinėjau senai. Pažiūrėsim, kas čia man gausis. Perkeliu. Ir ką? Pasižiūrim. Va, geltonas 5. Ar jūs pastebėjote, kad pagrindės skaičius yra 5 arba 6? Tai daugiausia, reiškia, buvo 600 kryželių, o dabar 500 kryželių. Ir kažkaip visą laiką tas pats skaičius iškrenta. Taip, tai geltonas mano darbas yra geltonas. Laivas. Naujas mano darbas, kur čia jis mano yra. Laivelis, taip. Štai, oi, atsiprašau. Štai, laivas, štai šitas laivas. Jau kana kart rodžiau, aš jį pradėjau. Truputį šitą simbolį pasiuvinėjau, inkarą pasiuvinėjau ir jau pradėjau jūrą siuvinėti.
Tai dabar aš manau, tie 500 kryželių turėtų pastebimai padidėti jūrą. Nes ko gero, aš čia reisiu jau link jūrą, čia tikrai nėra pavienių kryželių daug. Tai ką, eisiu siuvinėti šitą laivą, 500 kryželių, geltona spalva, jeigu kas nors su manim siuvinėjate, žinau, kad dvi merginos tikrai siuvinėja. Ir dabar parodysiu savo pirkinius, kurie netikėti, neplanuoti visiškai gavosi, nes sumąstėm tokį įdomų dalyką pasidaryti. Tai va dabar aš jums parodysiu, ką aš nusipirkau. Ir tiesiog iš mano palėpės užsisakiau štai tuos rinkinėlius. Tai va šitie avokadai, jo. Tai šitos avokadus va nusipirkau, tai kaip matau, čia yra 4 avokadai, nieko nesimato, nenorėjau dar praplėšti, ir čia yra 9x7 kiekvieno avokado dydis, kanva, tai yra plastikas greičiausiai, taip, čia yra plastikas viduje, ir plastiko dydis nežinau, bet rašo, kad siūlai mulinė, 15 spalvų yra, ir rašo plastikinė kanva, magnetukas, aišku, medžiagytė, ta fetrinė, kitoj pusėje užklijuoti schemą, ir adata yra. Tai va, neturiu sagą schemos, bet bandysiu gal iš popierinės, gal nebus sunku, nes maži darbeliai. Nu, ir šitiem avokadam į draugiją. Labai faini šiaip avokadai, man va šitas, nu, šiaip visi gražus, tokie linksmino, taikingi. Ir vat sumąstėm tokį įdomų dalyką, tai kai padarysiu, aš aišku būtinai nufilmuosiu, kur aš šitos avokadus panaudosiu. Tai dabar reikės man juos greituoju būdu siuvinėti ir ko gero imsiuos, nežinau, šiandien gal ne, bet rytoj, gal savaitgalį. Nes kai mažiukai, tai turėtų greitai, dėl to, kad čia nėra daug spalvų, kaip matote, čia žalia, čia pavienių spalvų nelabai daug, bet gal mane ir apgauna, nežinau. Ir į jiems šitiem avokadami draugiją dar nusipirkau va šituos. Nu, labai jie faini tokie. Išvažiavo pasivažinėti dviratuku. Palaukit, šuo nori praeiti. Na, eik. Taip. Išvažiavo avokadai pasivažinėti. Su faini tokie, nuotaikingi, bet mano tam sumanimai, aš irgi galvoju, ko gero, siuvinėti ant plastikinės kanvos, nes kitaip bus sudėtinga tą sumanimą įvykdyti. Tai tam, kad aš tai padaryčiau, aš nusipirkau dar ir plastikinės kanvos va, du lapus. Tai čia yra tradicinė tokia plastikinė skaidrė, paėmiau ne baltą, o skaidrę, kad kuo mažiau matytųsi. Ir aišku, čia matosi, daug yra pusinių kryželių, yra spalvų nemažai, tuoj pasižiūrėsiu, šito darbo dydis yra 17x20 cm. Ir dabar, kiek čia dabar yra, 23 spalvos ir 14 aida 14, yra schema ir adata. Bet sakau, aš bandysiu ant plastikinės kanvos viską padaryti, tai va žiūrėsiu, kaip gausis, nes sakau, tai bus geriau. Ir mano palėpė dabar daro tokį dovaną, užsakant kovo mėnesį, užsakant tam tikrus rinkinius, gauna, reiškia, dovaną nemokamai. Tai vat gavau dovanėlę, va šitą labai mielą, simpatišką žirafiuką. Labai fainas. Aišku, irgi aida 14, biški stambi, bet kur nors patai, nežinau, dabar tikrai minčių neturiu, bet aš jį pasidėsiu, gal kada prireiks, gal kokį atvirutę galima bus padaryti, nes šia dydis jo yra 8,5-10 cm, 7 spalvos, 14 aida. Lukas, nežinau, kaip čia tarėsi, va spalvytės gražiai suviniotos, yra adata. Ir labai tikrai maloni tokia staigmena, dovanėlė iš mano palėpės. Tai tiek šį kartą mano darbų. Spauskite laiką ir laukiu jūsų atsiliepimų. Iki.